geros nuotaikos. Kažkas iš jūsų kolegų atkreipė dėmesį, aš ir buvau pamiršęs, kad šiandien yra Liepos 15 ir net buvo klausimas, sako, ar nespecialiai taikėt Žalgirio mūšio data. Iš tikrai nepagal tai orientavomės, bet džiugu sutapo ir bandysime, kad tas toks būtų ta data, tas sutapimas būtų geras sutapimas. Jūs asmeniškai, ar jūsų optimizmo nenumušė tai, kad na, dauguma senbuvių rinktinės atsisakė žaisti? Ir ar nenuliūdino? Nu, kaip čia pasakyti, tiksliau išreikšti. Aišku, kad netektis yra didelis, čia kalbos nėra. Iš vienos pusės liūdna, kad tie žaidėjai negali padėti mums. Iš kitos pusės manau, kad nėra to blogas, nei šito gera. Gaus kiti vyrai, bus didelis iššūkis, bet kartu ir didelis šansas, sakysim, geras šansas. Ir kartais tas didesnis noras ir tas alkanumas daro, prideda savo, tai tikėsimės, stengsimės šitą išnaudoti ir tikėsimės, kad tai duos rezultatus. Pagal pirminį sąrašą nesimato Paulius Senkūno, kuris? Jis atvyko ten truputį, sakysim, jam reikėjo sugaišti laiko dėl, net negaliu pasakyti dėl sveikatos, bet ten tokio patikrinimo reikėjo išplėstesnį. Jis yra čia, nespėjo tik į rytinę treniruotę, vakariniai bus ir dalyvaus. O kada planuojama Kleizą prisijungti? Tai pirmiausia, jo turi išspręsti klausimas dėl klubinės komandos, ta prasme klubo, kuriame žais, komandos, ir paskui pagal taisyklės, kaip man aiškino, 5 savaitės, tai kažkur 25, nu, Palangoje, Klaipėdoje turėtų prisijungti mus. Bet aš su juo kalbėjau, jisai sportuoja, jisai palaiko tą savo formą, aš jo to prašiau, bet aš žinau, kad jis atsineša tai profesionaliai ir bent jau tos fizinės kondicijos jis turėtų būti tinkamas atvažiuoti. Treneri, esate pakankamai jaunas ir naujas strategas. Ar turite jau išsikovojęs pakankamą autoritetą komandai? Kiekvienam naujam kolektyve yra, tu turi įrodyti, tu turi, kaip ten sako, parduoti savo idėjas ir viskas yra iš naujo. Tai nors su kai kuriais vyrais gal ir teko dirbti, bet tai buvo, sakysim, ankstyvojo mano toj karjeroj, praėjo kažkiek tai laiko, manau, kad ir aš pasikeičiau ir turiu daugiau minčių ir idėjų ir stengsiuos tą savo kompetenciją žiniom ir kitom savybėm įsikovoti tą autoritetą ir kaip pasakyti, ir padėti vyrams kažką tai sėkmingai sustartuoti mums visiems. Ar žadate būti kieto kumščio šalininkas? Baigit jūs tais kieto kumščio, minkšto kumščio ten. Yra momentai, kada tu turi išreikalaut, kada turi būt griežtesnis. Yra momentai ir yra žmonės, su kuriais reikia galbūt kitaip. Bandysiu surast kiekvienam individualiai, kaip aš vadinu, tą tokį ar mygtuką ar dar kažką tai, kur surasti, motyvuoti jį, nuteikti ir kad jisai duotų geriausių rezultatų, todėl kad kiekvienas žmogus yra skirtingas. Bet taip jau ir kalbėjom šiek tiek ir su vyrais. Manau, kad visose aukšto lygio komandose, rinktinėse disciplina reikalinga. Treneri, ar jau turit minčių, ką kviesit iš rezervinės rinktinės pagrindinė, kurios žaidėjus? Mintis sukasi. Yra, bet mes matysim, kaip ten toliau sekasi. Žiūrėsim, koks bus poreikis čia. Ir kada sugrįš, norėsiu išklausyti ir savo kolegos Kunsaičio patarimus, sakysim, mintis. Sudėliosim, spręsim tada. Tai praėjo pirma fizinė treniruotė, kaip vyrai atrodo jums, netinginiavo per vasarą?
Ne, manau, kad matosi, kad atvažiavo pasportavę individualiai. Žinot, praėjo tie laikai, kada iš pležų suvažiuodavo ir tikrai džiugu. Manau, kad iš esmės visi kažką tai kažką darė, vieni daugiau, kiti mažiau. Reikia suprasti taip, kad vieni gal baigė čempionatus vėliau, kiti anksčiau. Bet gal neatrodo, nežinau, kiek jūs matėt, gal neatrodo, kad labai buvo intensyvi, bet kiekvienam etape yra skirtingi uždaviniai keliami ir esu patenkintas taip, kaip dirbo, nusiteikimu, nuotaikom. Tai gal jūs tikrai, bet kada jau imsit kamulį rankas žaidėjai dar? Šiandien vakare. Šiandien vakare. Taip, mes paraleliai, jeigu taip paėmus, yra daug ką mums išmokti, mums nėra tiek daug laiko, uždavinys nėra lengvas, mūsų visų laukia uždavinys toks sukurti tą komandą, kad išmokti žaisti kartu, sakysim taip. Ačiū Jums. Ačiū ir sėkmės. Sėkmės. Ačiū Jums.